Šis video siužetas apie spaudą ir jos platintojus Klaipėdos rajono Mažosios Lietuvos regiono gyvenvietėse. Daugiausiai žinių išliko iš XIX–XX amžiaus. Tad ir nušviesime būtent šį laikotarpį. Teigiama, kad XVI–XVII amžiuje Mažojoje Lietuvoje spaudos leidiniai sudarė pagrindą formuotis lietuvių bendriniai kalbai. XIX amžiaus pabaigoje, XX amžiaus pradžioje tai buvo viena pagrindinių valstybės sienos perskirtų lietuvių tautos dalių suartėjimo priemonių. Platinama spauda turėjo didelį poveikį gyventojų tautinės savimonės ugdymui. Mažosios Lietuvos knygos istorija prasidėjo pirmosios lietuvių knygos Martyno Mažvydo katekizmas pasirodymu šiame krašte 1547 metais ir baigėsi 1941 metais Vydūno filosofinė knyga Žmonijos sąmoningumas jos tikybiniuose padavimuose, šventraščiuose ir žymaženkliuose. Knygų tematika buvo įvairi – religija, amatai ir pramonė, ekonomika, filosofija, gamtos mokslai, grožinė literatūra, tautosaka, istorija, kalbotyra, karyba, kultūra ir švietimas, menas, politika, spauda, medicina, valstybė ir teisė, žemės ūkis ir žvejyba, burtai, sapnininkai, kita. Pirmieji periodiniai leidiniai 17 amžiaus pradžioje Mažojoje Lietuvoje spausdinti vokiečių kalba, o lietuviškai išleistas tik XIX amžiaus pradžioje. 1939 metais Vokietijai aneksavus Klaipėdos kraštą lietuviškos spaudos prekyba uždrausta. Įdomu, kokia buvo tų spaudinių kaina. Pavyzdžiui, XIX amžiaus antroje pusėje Johano Arnto maldaknygės Rojaus darželis kaino tuomet prilygo 5 kg rugių kainai, Friedricho Kuršaičio lietuvių kalbos gramatikos 2 vieno mėnesio paršelių kainai, o 20 amžiaus pirmoje pusėje Kristupo Lekšo eilėraščių rinkinio Rūtų vainikėlis 3 kiaušinių kainai. Jurgio Traušio spaustuvėje leistas konservatyvų draugystės laiškas, užsisakant per paštą, kainavo 35, o vėliau 50 pfenigių. Esame prie Priekulės pirmojo nuolatinio grinai komercinio pobūdžio knygynėlio, kurio savininkė buvo Amalija Kriugerytė. 20 amžiaus pradžioje buvo įsteigtas Sandoros draugijos leidiniams, knygoms ir pagalbos žurnalui platinti. Nemažą šio knygynėlio apyvartos dalį sudarė Otto Mauderodės leidžiamos lietuviškos kalendros. Kažkur čia Priekulės turgaus aikštės pakrašty stovėjo spaudos kioskas. Jame Jonas Molinius, siuvėjas iš Klišių kaimo, turgaus dienomis prekiavo knygomis. Šia veikla užsiėmė 20 amžiaus pirmoje pusėje. Prekyba vyko ne tik Priekulėje jo namuose Klišių kaime, bet ir kasmetinėse Klaipėdos vasaros mugėse specialiai pastatytoje būdoje. Taip pat vertėsi išnešiojamąją knygų prekybą, rinko skelbimų užsakymus lietuviškai ceitungai, pardavinėjo daugiausiai tarp kaimo gyventojų populiarius religinius ir pasaulietinius skaitinius, kalendorius, elementorius, atvirukus ir sienų paveikslėlius. XIX–XX amžiaus sandūroje platino Lietuvių tautinio sąjūdžio agitacinę spaudą. 1919–26 metais prekiavo lietuviškų organizacijų Sandora ir spauda leidiniais, dėl to persekiotas vokiečių nacių. Spaudos platinimu ir prekyba užsiėmė Priekulės spaustuvės. Pirmąją Priekulės spaustuvę Elniškės kaime 1865 metais įkūrė Johanas Francas Šrėderis, kunigas, pedagogas. O prasidėjo viskas nuo labdaringos veiklos. Apylinkėse netrūko našlaičių, elgetaujančių vaikų, kurie paprastai valdžios nurodymų buvo skiriami ūkininkų globai. Matydamas vargingą paauglių būklę, Šrėderis ėmėsi organizuoti prieglaudą, kuri pradėjo veikti 1856 metais Elniškės kumetyne. Visi prieglaudos auklėtiniai buvo lietuviai. Nepritekliai vertė ieškoti nuolatinių pajamų, išeitis buvo rasta. Šrėderis pigiai pirko rankinės spausdinimo stakles ir kelis centnerius šrifto. Tai buvo įkurta lyg ir pirmoji Lietuvoje spaustuvininkų mokykla. Spaustuvėje dirbo pasamdyti pagalbininkai. Maždaug tuo metu mokytis amato įstojo Kristupas Kybelka,
Martynas Šernius, Jurgis Traušys. Laikui bėgant Elniškės prieglauda pasidarė per maža. Be vaikų ten dar gyveno 6 suaugę žmonės. Todėl pasiskolinęs $2200, surinkęs aukų bei atidavęs savas santaupas, Šrėderis 1868 metų pradžioje pirko ūkį Gropiškiuose. Senų apgriuvusių namų vietoje pastatė 3 mūrinius ir 1 medinį gyvenamosius namus bei 7 ūkinius pastatus. Sodybos ūkyje aprūpinusiame 80 žmonių jis dirbo su vidutiniškai 15 prieglaudos auklėtinių ir 1 samdiniu. Prieglaudos mokiniai lietuvių kalbos matyt buvo mokomi itin stropiai. Tam Šrėderis pats parengė vadovėlį lietuviškos bei vokiškos skaitymo knygelės. Paprastai knygas parduodavo neįrištas. Šį darbą atlikdavo knygynuose dirbę žmonės. Išvykus Priekulės knygynininkui, prieglaudos gyventojai išmoko knygrišystės amato. Šrėderis įsigijo įrengimų ir 1871 metų rudenį pradėjo darbą. Prekiaujama buvo pačioje spaustuvėje, turgaus dienomis miestelio prekyvietėje įrengtame kioske. Parduodavo perpirkliams pagal kitas taisyklės. Už tam tikrą kiekį nupirktų knygų gaudavo tam tikrą kiekį veltui. Paskutinis prieglaudos spaustuvės leidinys yra Evangeliškos kalendros ant priedėlio meto 1876. Taip baigė veiklą pirmoji dabartinės Lietuvos teritorijoje poligrafininkų mokykla, kurioje spaustuvininko amato išmoko apie 10 jaunuolių. Spaustuvėse per 10 metų išspausdinta beveik 50 lietuviškų knygų, daugiausiai religinių, kalendorių, keli Šrėderio parašyti mokykliniai vadovėliai, nuo 1866 metų redaguotas laikraštis Memeler Kreisblad. Kitas Priekulės spaustuvininkas Jurgis Traušys, kilęs iš Drevernos, atsisakęs tapti misionieriumi, dirbo Šrėderio įkurdintoje Elniškės spaustuvėje. Pastarajam pasiligojus 1875 metais nusipirko Gropiškių spaustuvę. Plėsdamas veiklą, Jurgis Traušys 1886 metais pastatė naują mūrinės spaustuvės pastatą Drukiuose, patogioje vietoje šalia kelio į Pamorį, visai netoli Priekulės. Įmonėliai pakako 2 salių ir sandėlių. Iki 1918 metų veikusi spaustuvė išspausdino 222 knygas ir 8 periodinius leidinius. Spaustuvėje ir kioske Priekulės turguje prekiavo savo ir kitų išleistomis knygomis, leidiniais, minima, kad ir Jurgio Lėbarto lietuvių kalendromis. Kai kurie spaudiniai lietuvių spaudos draudimo metais plito ir Didžiojoje Lietuvoje. Taip pat abiejų minėtų spaustuvių leidiniai buvo platinami Karaliaučiuje, Tilžėje, Kaukėnuose, Joneikiškiuose, Klaipėdoje, Šilutėje, Kintuose, Rusnėje, Mingėje, Sakutėliuose, Saugose, Viešvilėje, Smalininkuose. Verta paminėti, kad jų išleisti leidiniai iškėlė Priekulę pagal leidybos apimtis į 4 vietą tarp mažosios Lietuvos miestų. Abu spaustuvininkai atgulė amžino poilsio ten, kur nuveikė didžiumą savo darbų. Johano Franco Šrėderio kapavietė yra Kliošų parke. Ten pat palaidotos žmona ir augintinė. Šalia parko teka Minijos upė, o kitapus jos matosi Šrėderio taip branginti Gropiškių spaustuvės statiniai. Jurgis Traušys palaidotas senosiose Drukių kapinaitėse, šalia kelio, prie kurio stovi buvusi spaustuvė. Netoli Priekulės veikusios 2 knygrišyklos XIX amžiaus pabaigoje ir XX amžiaus pradžioje prekiavo pasaulietiniais leidiniais, knygomis, vadovėliais lietuvių ir vokiečių kalbomis. Jos neatlaikė Priekulės spaustuvių konkurencijos. Taip pat spauda buvo platinama netradiciniais būdais. Netradicinės spaudos prekybos organizatorius dažniausiai būdavo pats leidėjas arba autorius. Prasiskverbė giliausiai ten, kur mažiausiai veikė knygynų, knygrišyklų ir spaustuvių. Į bažnytkaimius, nedidelės gyvenvietės ir net kaimus. Kasgi tie platintojai? Vieni iš jų krautuvininkai. Krautuvėse dažniausiai buvo prekiaujama pasaulietinė spauda, kalendoriais, periodinė spauda, grožinė ir praktinės paskirties literatūra.
Kalbant apie priekulę, ši prekyba vyko bent 10 vietų. XIX amžiaus pabaigoje pirklys Buzovijus savo užeigoje pardavinėjo Oto Mauderodės leidžiamas lietuviškas kalendras. Savo užeigoje krautuvėje XIX amžiaus pabaigoje 20 amžiaus pradžioje Maksas Bėras pardavinėjo tas pačias Oto Mauderodės leidžiamas lietuviškas kalendras, o krautuvininkas Bertulaitis pardavinėjo Klaipėdoje leidžiamą kalendorių Mažosios Lietuvos kalendros. Jonelaitis, mechanikos dirbtuvės ir krautuvės savininkas, savo patalpose įsteigė Klaipėdos apžvalgos laikraščio platinimo agentūrą. Ten priiminėjo komercinės reklamos užsakymus, pardavinėjo pavienius numerius. XIX amžiaus pabaigoje krautuvininkas Urbikaitis rinko Tilžės keleivio prenumeratą ir jį platino. Liudvigas Ranas savo kirpykloje nuo 1895 metų prekiavo smulkiaisiais spaudiniais vadovėliais, o 20 amžiaus pradžioje priiminėjo reklamos užsakymus Klaipėdos lietuviškai Ceitungai ir šį laikraštį pardavinėjo. Rano antspauduose nurodytas knygynas, nors jis turėjo tik kirpyklą. Šiame pastate seniau buvo vaistinė. Joje vaistininkas Maksas Vėlaitis iki 1896 metų prekiavo lietuvišką spaudą. 1894 metais Jurgio Traušio spaustuvėje išleido knygą Naminis liekorius lietuviškų gyventojų išduotas nuo Makso Vėlaičio. Dalis knygos teksto lotynų ir vokiečių kalbomis. Joje pateikti gydymosi, vaistų gaminimo, higienos, veterinarijos, sodininkystės patarimai. Tai pirmasis lietuviškas originalus ir praktinis gydymosi vadovėlis Mažojoje Lietuvoje. Beje, buvo itin populiarus ir gerai perkamas. 20 amžiaus pradžioje Jonas Kiošis, dirbęs Drukių spaustuvėje, rinko Birutės laikraščio prenumeratą ir jį platino. Nebėra netoli priekulės buvusio Juraičių kaimo, bet ten gyvenęs siuvėjas Jaudžemis XIX amžiaus pabaigoje 20 amžiaus pradžioje pardavinėjo Johano Porsto pamokslų knygą Pono Dievo dūšių vedimai. Pačioje Kretingalėje XIX amžiaus pabaigoje pirklys Karlas Vilukas savo parduotuvėje pardavinėjo Heinricho Holco ir Martyno Šerniaus Klaipėdoje leidžiamas lietuviškasias kalendras. Dovilose krautuvininkas Šličkus 1895 metais pardavinėjo Viliaus Kalvaičio sudarytą ir išleistą eilėraščių rinkinį Rūtų lapeliai. XIX amžiaus pabaigoje Vanagų karčemos savininkas Blėgis rinko Tilžės laikraščio Tilžės keleivis prenumeratą ir jį platino. Kiti platintojai, liuteronų dvasininkai, pastarieji ne tik platino, bet ir aktyviai rašė, leido savo kūrinius bei vertė kitų autorių leidinius. Endriulaitis Endrikis, evangelikų kunigas, lietuvių protestantiškos raštijos darbuotojas. Dirbo Verdainės, Priekulės, Dovilų parapijose. Kartu su Otu Šteinu ir Teodoru Strucku parašė bei išleido pamokslų rinkinį Alyvų lapai. Iš vokiškos spaudinio vertė Agendą evangeliškai bažnyčiai. Tai buvo liuterono religinės apeigas reglamentuojanti 2 dalių knyga išleista 1897 metais Tilžėje, vėliausias ir paskutinis šios paskirties leidinys lietuvių kalba. Periodinėje spaudoje, taip pat kalendoriuose paskelbė daug originalių ir verstinių pietistinio antialkoholinio turinio eilėraščių ir giesmių, kurios išėjo atskiromis knygomis. Bendradarbiavo kunigo Viliaus Gaigalaičio leidžiamoje pagalboje. 1909 metais išleido naujas giesmių knygeles ir kelias evangeliškas brošiūras. 1916 metais Tilžėje išleido rinkinį Dvasiškos giesmės, kur buvo ir jo paties išverstų choralų. Kunigas Vilius Gaigalaitis, vienas iškiliausių XIX-XX amžiaus Mažosios Lietuvos bažnyčios, kultūros ir politikos veikėjų, mokslininkas, publicistas, administratorius. Priekulės parapijoje dirbo 1902–1915 metais, pardavinėjo savo parašytas knygas, Sandoros draugijos leidinius knygas ir pagalbos žurnalą
Jos bibliotekai padovanotus dubletinius spaudinius nuo 1910 metų draugijos knygyno Klaipėdoje visas turėtas knygas. Minima, kad XIX amžiaus pabaigoje Priekulės evangelikų liuteronų varpininkas Heinrichas priiminėjo prenumeratą ir platino Tilžės laikraštį Naujasis keleivis. XX amžiaus pradžioje varpininkas Harfensteris prekiavo kalendoriais, Sandoros draugijos leidiniais ir pardavinėjo Viliaus Gaigalaičio knygą Evangeliški surinkimai Lietuvoje. Spaudą platino Priekulės bei kitų apylinkių gyventojai, tarp jų klimkiškiai sakytojai. Vienas jų Pangesų kaime gyvenęs Mikelis Kybelka, XIX-XX amžiaus religinės raštijos darbuotojas, sakytojas, ilgametis senojo surinkimo vadovas, politikas, mokėsi Priekulėje ir Klaipėdoje. Su Verdainės superintendentu Teodoru Strucku peržiūrėjo ir 1896 metais parengė spaudai evangelikų liuteronų oficialų giesmyną pagerintos giesmių knygos. 20 amžiaus pradžioje redagavo ir leido misijų reikalams skirtą mėnraštį Pasiuntinystės laiškelis arba bitelė ant pasiuntinystės lauko, palaidotas Pangesų kapinaitėse. Kitas klimkiškis sakytojas Jurgis Redveikis, ūkininkas, Mažosios Lietuvos raštijos darbuotojas. Pradžioje gyveno Gropiškiuose, vėliau persikėlė į Grumblius. Spėjama, kad sudarė ir 1878 metais Priekulėje Jurgio Traušio spaustuvėje išleido knygą Išganymo kelio rodyklė į dangaus karalystę. 1892 metais išvertė, sudarė ir Jurgio Traušio spaustuvėje išleido 480 puslapių iliustruotą knygą Kumposas apie tikinčiojo elgesį ir amžiną išganymą. Tai buvo plagiatas. Teismo sprendimu apie tai Redveikis turėjo pats savo lėšomis paskelbti visuose lietuviškuose laikraščiuose. Skelbime buvo rašoma: žinoma darau, kad aš Tilžės pono Betlym draugystės kunigo Endrikio Kalvaičio knygas apie smertį, prisikėlimą, sūdną dieną, peklą ir dangų neteisiai ir perkreiptai į savo knygas Kumposas rodiklė dvasiškoji įtraukęs esmi. Tai pirmasis toks atvejis lietuviškos knygos istorijoje. 1892–98 metais Redveikis pardavinėjo knygas. Melašių kaime gyveno Piklapis Janis, kaimo siuvėjas, knygų vertėjas, redaktorius. Jis nuolat keliavo per žmones ir pardavinėjo savo bei kitų išleistas protestantų tikybos knygas. Atsiminimuose apibūdintas kaip keisto būdo senis, apaugęs ilgais plaukais, barzda, ilgais nagais, kurių niekada nekirpęs. XIX amžiaus pabaigoje platino lietuviškas knygas ir spaudinius, sudarė ir išleido populiarius religinės didaktinės ir eiliuotos kūrybos almanachus Dešimtas susikalbėjimas ir Šiandien. 1905 metais padėjo išparduoti išsigulėjusį Johano Porsto pamokslų rinkinį. Senatvėje buvo Mažosios Lietuvos lietuvių pietistinio sąjūdžio veikėjas. Bendradarbiavo lietuviškose kalendrose ir lietuviškoje Ceitungoje. Dauparų kvietinių seniūnijoje esančiame Alksnių kaime 1872 metais klimkiškis sakytojas Jurgis Povilas kartu su Mikeliu Kybelka ir Mikeliu Trupaičiu organizavo išleidimą, rinko prenumeratą ir platino sakytojo Dovydo Ploniaus sudarytą protestantiškų pamokslų rinkinį Mišių knygos. 1864 metais visi jie taip pat organizavo išleidimą, rinko prenumeratą ir platino vokiečių rašytojų religinių kūrinių vertimus, Friedricho Kuršaičio redaguotą Naujojo testamento leidimą įvairius laikraščius. Mokytojai, kaip ir dvasininkai, sudarė Mažosios Lietuvos inteligentijos svarbiausią dalį. Vienas jų, Johanas Ferdinandas Kelkis, Mažosios Lietuvos raštijos darbuotojas, pedagogas, sakytojas. Recentoriavo įvairiose vietose, o 1851–1867 metais Kretingalėje. Išėjęs į pensiją gyveno Kiciniuose, kur ir palaidotas. Tapo lietuviškos žurnalistikos pradininku.
1851–1871 metais bendradarbiavo keleivyje iš Karaliaučiaus, bendradarbiavo su Karaliaučiaus, Klaipėdos, Priekulės ir Tilžės spaustuvėmis. Kelkis daugelio religinių knygų iš vokiečių į lietuvių kalbą vertėjas, sudarytojas, redaktorius, nuolat prekiavo savo parengtais lietuviškais spaudiniais. Esame Lankupiuose, kur gyveno dar vienas spaudos veikėjas Mikelis Šapalas, mokytojas, poetas, vertėjas. Apie 1847 metus baigęs Karalienės mokytojų seminariją mokytojavo Melnragės, vėliau Lankupių pradinėse mokyklose. Taip pat vadovavo Karališkosios pašto agentūros skyriui Lankupiuose. Bendradarbiavo laikraščiuose Lietuviška Ceitunga, Keleivis iš Karaliaučiaus, Tilžės keleivis, Tiesos prietelius, Priekulės evangeliškos kalendros. Nuo XIX amžiaus antros pusės iki XX amžiaus pirmos pusės išleido giesmių rinkinius Naujos nuobažnos giesmės, Maža pasiuntinystės arpelė. Sudarė ir išvertė pradžios mokyklai skirtą knygą Vokiškų ir lietuviškų dainų knygelė lietuviškoms mokykloms. Jo sudaryta knyga Pasiuntinystės nusidavimai ir giesmės išleista kaip laikraščio Tiesos prietelius priedas. Parašė eilėraščių, jie spausdinti Mažosios Lietuvos įvairiuose lietuvių laikraščiuose. Viliaus Gaigalaičio sudarytoje knygoje Krikščioniškas kūdikių prietelius. Kaupė biblioteką ir rankraščius, savo knygas ženklino antspaudu su raidėmis MS. Pardavinėjo visas savo sudarytas, redaguotas ir verstas knygas. Amžinojo poilsio atgulė senosiuose Lankupių kapinaitėse. Pastarosiuose didelė dalis antkapių jau be užrašų, o štai šis byloja apie Lankupių laiškanešį Endrikį Šadagį, kuris XIX–XX amžiuje redagavo porą periodinių leidinių, pardavinėjo Kristupo Lekšo eilėraščių rinkinį, iš knygynų įsigytus bei paties išleistus atvirukus, sveikinimus ir sienų paveikslėlius su lietuviškais užrašais. Buvo 1899 metų leidimo laikraščių Nauja lietuviška Ceitunga ir Namų prietelis, leidimo iniciatorius ir bendradarbis. Redagavo laikraščio pagalba 1 ir 2 numerius. Pagrindinėje Lankupių kaimo gatvėje šiek tiek atokiau nuo kelio stovi namas, kuriame gyveno Endrikis Šadagys. XIX amžiaus antroje pusėje Nemirsetoje mokytojas Dėringis, o Plikiuose mokytojas Jadūnas pardavinėjo Mikelio Šapalo sudarytą giesmyną Maža pasiuntinystės arpelė. Pačiuose Pangesuose 1934–35 metais ėjo leidinys Sėklikė, kurį leido ir redagavo Heinrichas Mikelaitis. Gal tai Pangesų mokyklos mokytojas minimas kitame šaltinyje. Šiuose senose Priekulės kapinaitėse palaidotas Vilius Kučius, evangelikų liuteronų precentorius, spaudos veikėjas. Tiesiogiai neplatino ir neprekiavo spauda, bet daugelis jo darbų nugulė kultūros veikėjų kūriniuose, spaustuvininkų leidiniuose, kurie paplito visoje mažojoje Lietuvoje. Literatūrinė veikla glaudžiai siejosi su konservatyviu pietistiniu judėjimu ir protestantizmu. Iš vokiečių kalbos išvertė ir Priekulėje išleido religinių knygelių, parašė giesmių, 1918 metais redagavo Priekulėje leistą 2-savaitinį laikraštį Konservatyvų draugystės laiškas, jo priedą Keleivis. Pats rašinėjo į įvairius laikraščius, medžiagos pateikė evangeliškoms kalendroms. Jaunystėje rinko liaudies dainas, jų paskelbė 1886 metais Aušros 3 numeryje, įvairiuose rinkiniuose, nemažai jų atidavė Viliui Kalvaičiui. Pastarosios buvo išspausdintos 1905 metų leidinyje Prūsijos lietuvių dainos. Kretingalės seniūnijos dabar jau išnykusiame Mozūrų kaime Jonas Birškus, Mažosios Lietuvos nacionalinio sąjūdžio aktyvistas, įvairių organizacijų narys ir vadovas, bibliofilas, rinko prenumeratą ir platino Birutės laikraštį, o 1940 metais nacių persekiojama Naująjį Tilžės keleivį. Dar vienas pavyzdys, kaip lietuvybė buvo puoselėjama per valdines įstaigas. Rašoma, kad po
Purvinas Jonas Jokūbas 1923 metais baigęs Klaipėdos mokytojų seminariją, mokytojavo Aglonėnuose, kur pastatė pradinės mokyklos pastatą. Ėjo ir Vanagų precentoriaus pareigas, pavadavo parapijos kunigą. 1924 metais parašė pirmąjį lietuviškoms Klaipėdos krašto pradinėms mokykloms skirtą tikybos vadovėlį Evangeliška tikybos knyga Klaipėdos krašto mokykloms, išspausdinta gotikiniu šriftu. Direktorijos nurodymu šis vadovėlis patvirtintas kaip privalomas mokykloms. Iš jo mokytasi daugiau kaip 15 metų. Lankupių kaimo ūkininkas Meižis Martynas XIX amžiaus pabaigoje pardavinėjo Jurgio Redveikio knygą Kumpasas rodyklė dvasiškoje. Kretingalės seniūnijoje kažkada buvusiame, o dabar jau išnykusiame Grauminės kaime valstietis Mikelis Plėnys 1909 metais rinko prenumeratą ir platino Birutės laikraštį. Kopūstų kaime 20 amžiaus pradžioje Martynas Kėkštas pardavinėjo Kristupo Lekšo eilėraščių rinkinį Rūtų vainikėlis, rinko Birutės laikraščio prenumeratą ir jį platino. 20 amžiaus pradžioje tą patį laikraštį rinko ir platino dabar jau išnykusiame Raišių kaime gyvenęs valstietis Palavykas. Sendvario seniūnijoje buvusiame Lūžų kaime valstietis Kaitinis Mikelis savo lėšomis 1906 metais išleido ir pardavinėjo Anso Bruožio knygą Prūsų lietuviai. 1909 metais rinko Birutės laikraščio prenumeratą ir jį platino. Lietuvišką nusistatymą bandė derinti su lojalumu kaizeriniai valdžiai. Palaidotas Lūžų kapinaitėse. Be minėtų asmenų, laikraščių ir kitos periodikos platinimu užsiėmė pašto tarnybos. Tarpukariu Klaipėdos krašte pagrindinėse gyvenvietėse veikė pašto įstaigos, dideliuose kaimuose pašto agentūros. Pavyzdžiui, 1928 metų laikraštyje Alyvų lapai nurodoma, kad laikraštį galima užsisakyti pašte, o taip pat pas kunigą ar leidėją. Gyventojai naudojosi bibliotekų paslaugomis, jas turėjo pavieniai asmenys bei draugijos. Pjaulų kaime gyvenęs padagas Jonas buvo neeilinis lietuviškos spaudos platintojas, bibliofilas, visuomenės veikėjas. Susirašinėjo su įvairių miestų leidėjais ir Marijos Šlapelienės knygynų Vilniuje dėl knygų įsigijimo. Turėjo 500–600 tomų ir 14 pavadinimų periodinių leidinių biblioteką. Leido ją naudotis kitiems. Beveik visą padago įpėdinių saugotą rinkinį 1944 metais sunaikino sovietinės armijos kareiviai. Priekulėje 1919–1939 metais veikusi jaunimo draugija Viltis jau pirmaisiais veiklos metais įsteigė biblioteką, kuria naudojosi ne tik draugijos nariai, bet ir Priekulės apylinkės gyventojai. 1922 metais bibliotekos fondą sudarė 60 knygų, 1929 metais 123 knygos, o 1931 metais 200 knygų. Minėtas kunigas Vilius Gaigalaitis 1905–1939 metais vadovaudamas veikliai Labdaros ir kultūros draugijai Sandora sukaupė stambę apie 7500 knygų biblioteką, turėjusią unikalių Mažosios Lietuvos spaudinių periodinės spaudos komplektų. Antrojo pasaulinio karo ir pokario metais ji buvo išblaškyta. Spėjama, kad Mozūriškio Jono Birškaus biblioteka turėjo apie 1500 dviejose Lietuvos dalyse išleistų knygų ir kelias dešimtis periodikos komplektų. Joje buvo bibliografinių unikumų. Biblioteka naudojosi bibliografai, spaudos parodų, istorijos mokymo priemonių rengėjai, mokytojai. 1935 metais girininkas Šlenteris Fricas, visuomenės ir kultūros veikėjas, lietuvių spaudos bendradarbis, redaktorius Priekulėje įsteigė lietuviškų knygų biblioteką. Bibliotekas turėjo Priekulės lietuviškosios mergų draugystės, Vanagų eglės, Kretingalės jaunimo ir Šiaurės lietuvių knygyno, Plikių beržo draugijos.
Laisvės kovų ir tremties istorijos muziejaus fonduose turime keliasdešimt periodikos leidinių. Minima, kad galbūt šie laikraščiai atkeliavo iš Svencelės, kai ten gyvenusi Bandžerių šeima emigravo į Vokietiją. Prieš išvykdami savo geram pažįstamam iš Biržininkų kaimo įdavė lagaminą su įvairiais dokumentais. Lagaminą užkėlė ant aukšto ir pamiršo. Bemaž po 50 metų, darant remontą, atidarius lagaminą, tarp visų popierių buvo rastas ir tarpukario lietuviškų laikraščių pluoštelis. Labai įdomus radiniai - laikraščių liekanos iš buvusios Priekulės teisininkų vilos. Tai 20 amžiaus pradžios vokiški, angliški laikraščiai, tiksliau jų liekanos. Greičiausiai šios periodinius leidinius užsisakydavo ar įsigydavo pašte. Taip pat muziejus turi kelias Priekulės spaustuvių išleistas knygas. Ievos Simonaitytės memorialinėme muziejuje saugomi rašytojos Ievos Simonaitytės sukaupti įvairūs lietuviški ir užsienio spaudiniai. Tai enciklopedijos, žodynai, biblijos, almanachai, grožinė literatūra ir kita. Išsilavinimas, interesai, pomėgiai bei politinės pažiūros apsprendė leidinių įvairovę ir plitimą šiame regione. Be muziejaus fondų video siužete panaudojame šių leidinių tekstinę ir ikonografinę medžiagą. Tai Mažosios Lietuvos enciklopedijos 4 tomai, Domo Kauno knygos Mažosios Lietuvos knyga, Mažosios Lietuvos knygynai, Mažosios Lietuvos spaustuvės 1524–1940 metais, Mažosios Lietuvos knygų link ir Šarūno Toliušio knyga Mažosios Lietuvos periodinė spauda 1811–1939 metais. Taip pat panaudota e-paveldo bei kitų interneto svetainių sukaupta istorinė vaizdinė medžiaga apie Mažąją Lietuvą.